Top sport, lažybos, rulėtė, kortų lošimai, lošimo automatai, stalo lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šimtmečių gamybos tradicijos. Oxford. Batai su istorija. You can't be serious, man. You cannot be serious. That ball was on the line. Gerai. Ką? Viens, kur viens? Efektai. Veikia? Kur spec efektai? Apa! Jie sugrįžo. Jų niekas nelaukė. Bet jie sugrįžo. Sveiki visi. Neturim pradžios, tai jo taip jau ir pradėjom. Vilius. Sveiki. Tomas. Labas. Tomas. Ir mes šiaip esam hebrantai, kurie tęsi pažadus. Tai gerai, kad radom nealkoholinio. Tai ir šaunam, ar ne? O proga? O proga. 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 Priminti progą, kad sakėm, kad Roland Garros turnyras bus mums rekordinis, istorinis Lietuvai ir Richardas tai padarė. Mes pagaliau turime pergalės visose Grand Slamuose. Richardas įveikė pirmą ratą, daugiau mes iš jo ir neprašėm. Nealkoholinis nori pabrėžti. Matot mano, kokia matosi. Odos spalva veido atsigavusi yra? Taip, taip, mes norėjom tavęs tavo paklausti, kur yra paslaptis tavo grožio amžinos jaunystės. Ir... Aš atsisakiau rūkalų, atėjau neparūkęs čia ir alkoholio jau nevartojau 3 dienas. Gerai, kad nealkoholinis, aš tiesiu, kaip sakoma, tą savo formą. Tai va, tai... Kava su šampanu. Nealkoholiniu. Nealkoholiniu, pabrėžkite. Tai, va. Tai už nesibaigiančias ryškos pergalės. Jo. Ir už Roland Garrosą, kuris niekada nenuvilė. Taip. Bet tai mes aptarsime. Na ir ką, ir galbūt ir galim važiuoti. Ar ne? Tai palaukit, išgersiu gurkšnį ir tada pradėsiu nuo blogų naujienų. Gerai? Taip. O gal antrą gurkšnį ir nuo gerų naujienų? Nealkoholinis geras tas. Tai va, tai... Ką aš norėjau pasakyti, kad breaking news, gal pabreikinam, tai gali būt, kad Richardas baigė sezoną. Visi įsivaizduoja turbūt dėl kokių priežasčių, kas buvo, tai nugara. Susuko jam tą nugarą. Faktas, kad susuko jam Paryžiuje. Ten oro sąlygos tikrai buvo pakankamai žvarbios. Tai išyli, tai eini, tai ir taip toliau, ir jam susuko nugarą jau mače su Džokovičium, kurisai nebegalėjo pajudėti. Ir su sveika nugara ten, man atrodo, irgi ten sunku būtų buvę, smarkiai ko nors tikėtis. Nesiskirtų rezultatos, taip, taip. Nuotaika, gal nuotaika, bet, tai būtų kitokia. Bet esmė, kad jį kaip susuko, ir man atrodo, kad šitoks susukimas jo yra gal tik tai antrą kartą gyvenime, kai kapitaliai tiesiog susuko taip, kad negali jisai žaisti, tai dabar... Dabar jis, dėl to jis atsisakė mačo su Čiličium, kas žadėjo gal visai tokią smagią intrigą, ant tos formos atrodė, blemba, pasigasiu, aš ten double faultą seku Facebook'e, tai double faultą priminė tą Wimbledono akistatą, tą tašką... Ta atodusi, paskutinės tai, dvigubos klaidos. Tai irgi labai laukiau ir nežinojau irgi, kad jisai nusijims. Bet... Nusijame, op, tai ta priežastis yra nugara ir situacija yra tokia, kad tų turnyrų lieka jau nebedaug, tai Ekentalyje jisai galėtų žaisti, Ekentalio Challengeryje, bet jo komanda jis pats svarsto, tai dabar yra dvi opcijos. Šiaip realiai ta nugara jau gerėja, jau jis gal ir galėtų vykti į tą Ekentalio Challengery ir žaisti. Bet tada jis sako, taip, o kokia prasmė? Na, jeigu pavyktų laimėti 80 taškų, tai aišku yra prasmė, nes tai yra rimti taškai, 80, kai tu per sezoną galbūt ten surenki kokius 600-700, tai, bet ne faktas, kad tu laimėtum tuos 80 taškų. Vėl, finansiškai tau tai yra minusas tokia kelionė vykimas, dar pandemija šita nešvelnėja ir visos tos aplinkybės yra tokios, tai... Sako Richardo komanda, tai vyrai, lai nusprendžia 13 geimas. Tai baigia Richardą šį sezoną, ar jisai dar tęsia jį ir po nugaros traumos vyksta į Ekentalį žaisti challenger'e? Na, po tokio intro aš negaliu rekomenduoti Richardui tęsti sezoną. Manau, kad gal pats laikas jį pabaigti ir pasiruošti normaliai Australijai, jeigu jinai įvyks. Nes turbūt vienas tas challenger'is nieko labai smarkiai nepakeis, o dar gali mum ir nuotaiką sugadinti, jeigu kas nors nepavyks po pertraukos nuvažiavus, tai... Mums ir visiems tiem, kurie mūsų klauso, ir busim apkaltinti negailestingai tuo, kad išsiuntėm Richardą
į Vokietiją nepasiruošusi, nepilnai pasiruošusi, tai aš manau, vyrai, mes negalim rizikuoti. Tai, savo vardu ir reputaciją, tai... Už Richardo tai... sezono pabaigą? Jis dar pats to nežino, bet... bet... Tai. Sezonas buvo neblogas Richardo. Beje, tai... antrą kartą tik karjeroje jisai trijose Grand Slamuose per metus peržengė antrą etapą. Aš tik sakyčiau, kad visuose Grand Slamuose, nes mes tik tris turėjom šiemet, tai čia na, taip, dar gavosi, skambės dar geriau. Tai irgi yra neblogas pasiekimas, jos Open ir trečias etapas iš vis tai... Man atrodo, tiek, kiek to sezono buvo, jis buvo pozityvus. Aš galvoju, kad apie tą sezoną irgi galėsim vis tiek, kaip ten bebūtų, mes nežinom savo ateities, žinom, kad mums liko lapkritis ir gruodis, dar du podcastai ir nežinia. Ja, aš manau, kad mes gal pasilikim apžvalgą sezono jau po Londono finalų, gruodžiui, gal ir patį Richardą prisigalbinsim dar šiek tiek pašnekėti su mumis. Tai. Jis mums padėkos už nugarą išsaugotą, tai aš manau, kad gal startuokim šį kartą, vis dėlto mes praleidom paskutinį metų. Taip, aš dar norėčiau, baigiant apie Richardą, didžioji esmė ir didžioji intriga šio sezono dar buvo ATP Cup, aš vis neįsimenu to turnyro, taip jis vadinasi. ATP taurė. ATP taurė. Ir mes esam vėl treti už brūkšnę, man atrodo, ir Richardui ten reikėjo gal 180 taškų, kad patekti, kad Lietuva patektų į ATP Cup, būtų irgi toksai istorinis pasiekimas, kad jau raškom tuos istorinius laimėjimus, bet, vat, ir aš taip klausiu, sakau, gal išsibrauks? Sako, žinok, ten ir tie pinigai tokie ne geri, turnyras, ar ne, iš kurio ir ten Australija... Sako, spėjau, kad neišsibrauks. Ir... O, gerai, bet vilties mes galim turėti... Seksim tą informaciją, tai. Labai įdomu. Ir... Kas jau labiau, kad aš manau, tų klausimų yra visai nemažai, kas ten toliau dėsi toje Australijoje ir kokie modeliai bus renkamės, tai renkamiesi, tai aš nesu dar turbūt 100% tikras, kad ten ir vyks tie dalykai visi. Įvykti turėtų, bet... Aš irgi kiek skaitau, tai jie tenai šiaip kovingai nusiteikia. Tai kas ten turėtų burbulas būti tiesiog tai. Didelis ir ilgai trunkantis, tai... Taip, matysim. Tai va, tai Roland Garros, Richardas praėjo pirmą ratą, antrame gavo ten... Skūrą, Džoką. Netgi be skambučių, tokioj, sakyčiau, pakankamoj tyloj. Visiškai tyloj, čia buvo labai nikus mačas, liūdnas ir matėsi, tiksliau, nesimatė Richardo akise visiškai jokios vilties ugnelės ir taip toliau. Tai galbūt ta nugara jau buvo siuntęs savo signalus kažkokius, jo labiau, kad man atrodo po dviejų setų jis buvo išsikvietęs jau ir daktarus į kortą, o džentelmenai, ką manot apie pirmą mačą? Ir pergalė prieš grunto motiejų, kurio mes taip bijojom. Jo, vat man šitas mačas, tai nežinau, suteikė labai daug pozityvo, kad ir mes kalbėjom praeitam podcast'e, kad Ryčka iš tikrųjų gali žaisti ant grunto. Ir, nežinau, tas jo prisibijojimas gal anksčiau, ar ten vienas, du turnyrai prieš metus, man čia yra geriausias įrodymas, kad jis gali žaisti. Nugalėti per tris setus tikrą grunto žaidėją, ir turiu netgi statistiką, 56 vineriai ir 27 neišprovokuotos klaidos. Nesvarbu, kokios ten sąlygos buvo palankesnės, ne, bet man atrodo, kad čia vat yra puikus įrodymas, kad reikia gal bandyti tą gruntą. Tikrai jis gali žaisti. Man tas mačas labai patiko asmeniškai. Ypač turbūt tokiom sąlygom, kokios buvo... Jis gal du kartus nutrauktas, sustabdytas. Jis buvo nutrauktas, bet aš turiu menį, kad na, Paryžiui vis tiek buvo kalbančių, kad tie tikri grunto žaidėjai neturėjo tokio pranašumo, kaip kad turi, pavyzdžiui, ten gegužės mėnesį, nes buvo daug šalčiau, kamuolys nešoko taip aukštai, neskrido taip greitai, tie visi persukti dalykai neturėjo tokio poveikio, tai tokiom sąlygom jis ten, nusakyčiau, be visiškai jokių valčių atidaužė vargšą Hugo. Ir paleido be irklų ten kažkur. Taip, paleido vidury aš kažkur. Tikėkime, kad Hugo jau grįžo, bet tikrai buvo vienas geriausių turbūt mačų, ką mes matėm Richardo ant tos dangos. Jų nėra buvę tiek daug tų mačų gerų turbūt ant grunto, tai šitas turbūt be konkurencijos. Tai iš tikrųjų tik tai gaila po to, kad na, tas pasimatymas su Džokovičium buvo toks gavosi galiausiai liūdnas ir visiškai be emocijų ir be šypsenų. Tai... Užbaigiant Richardo tą pirmą mačą, tai irgi man irgi gal geriausias mačas jo ant grunto, galbūt vienas geresnių, kažką tai esu vat matęs, bet sunku dabar man prisiminti. Ar tik tai nesimojavo mes su... Ar esam mes gavę po 5 setų ant grunto? Man atrodo, kažką mes esam. Ar tik tai ne su Maju mes esam žaidę, bet ne, su... Su Beneto mes turėjom rimtą, bet ten man atrodo buvo 4 setai, jeigu gerai pamenu. Tai vat man yra įstrigęs vienas mačas jo labiau ant grunto, tik aš dabar negaliu prisiminti, kuris. Roland Garrose tai buvo. Taip, bet ten buvo žiauriai gerai ir tada aš su tokiu pačiu entuziazmu, kaip jaunasis mūsų kolega Vilius, sakiau, Richardas gali žaisti ant grunto. Bet
paskiau gyvenimas ir bendravimas man sudėliojo viską į galvą ir, ir aš jau tokių iliuzijų nebeturiu. Bet labai dalykas, apie kurį mes mažai dar esam išdiskutavę, nes šiaip mažai mes ir turime to, tų galimybių, oro sąlygos, kai aš pamačiau oro sąlygas, tai man iš karto buvo kokie plus 30% į Ryčkos pusę, kad Ričardas Berankis nu, gauna dar, nes tenise tos oro sąlygos, jos yra mano mėgėjo akimis ir galva supratimu yra baisiai svarbios. Buvo žiauru man matyti tos visus žaidėjus ir žaidėjas ten vos nežaidžiančius su pukiniam striukiam, nu, žiauriai keistas reikalas, ta prasme, žmogui pratusiam prie visų tų gražių vaizdų teniso korte, baltų aprangų ar ten dar kažkokių kitokių, timpos, pukinės, striukės, nežinau kas ten dar, keli sluoksniai, tai, tai patolik tai pabaiga šiek tiek atšilo, nes bent jau na, buvo tų sluoksnių drabužių mažiau, bet, bet turnyro pradžia buvo kraupi, Azarenka berods ten labai jo, daug. Jo, ir pasakė, ko jūs iš manęs norit, aš Floridai gyvenu, stabdom, ta prasme, nežaidžiam, nes jai, jai tai ten buvo šis šokas tikriausiai, po tiek laiko. Bet, nu, faktas, kad, ta prasme, turbūt tai yra vis dėlto tokios oro sąlygos žaist lauke su visom pertraukom, pertraukimais mačių ir taip toliau, tai yra, nu, vat, ką ir Ryčkos pavyzdys rodo, turbūt, na, padidinta rizika žaidėjų sveikatai, tai turbūt... Bet esmė yra, kad jis ten gavo traumą, dėl šitų oro sąlygų, jis jam tiesiog perputė tą nugarą ir, vat, ir tai yra irgi įtakoja žaidėjų traumas, tai, na, ir gerai, Roland Garros, kokie įspūdžiai, gal kažką tai apie Džokovičių, gal pabaigai pasiliekam, jūs papasakosit man apie didį žaidėją Džokovičių, kaip jis kovojo kaip liūtas ir yra ten ir taip toliau, ir taip toliau. Aš tai tik noriu pasidžiaugti, nežinau, vyrai, ar pametat, bet praeito podcasto pabaigoje sakiau, kad Rafa laimės Roland Garrosą nepralaimėdamas neseto. Tai aš labai džiaugiuos, mano širdis džiaugiuos, kad ypač dėl to finalo, nežinau, buvo tikrai daug abejonių ir daug kas Džoku laikė favoritų, nepaisant ten jo to. Eik tu! Jo, tikrai, ta prasme, ir lažybininkai ten, ta prasme, gal prieš finalą ne, bet prieš pačio turnyro pradžią, tai Džokas buvo favoritas, tai nu, nežinau, Goranas tik... Ivaniševičius taip galvoja nuolatos ir šiemet prasileidžia vis daug skaudžių golų. Jo. Net mano vaikai, žiūrėdami tą finalą, sako, to gal jau per daug. Bet aš... Nerealus finalas. Finalas tikrųjų... buvo visiškai toks, turbūt, kurio niekas mano galva nelaukė, nes tas 6-0-6-2 pradžia buvo nu, totalus kosmosas, ypač turint omeny tai, kad na, didžioji dalis tų geimų buvo daugiau mažiau lygų ir ta kova buvo iš esmės, bet, bet kai reikėdavo, Rafa savo tą reikalą kur nors sekdavo į... Į kampą 20 smūgių ir, ir viskas. Tai, sakykim, taip, aš irgi maniau, kad ko gero Rafa laimės, bet kad bus 6-2-6-0 pradžia ir trečio ten dar viduryje su breiku buvo 4-3 berods, nu, tikrai negalėjau jokiam sapne to, to susamdo. Tai man čia buvo tas finalas, sakykim, turbūt vienas iš tų, kaip čia pasakyti, dviejų šio Roland Garroso stebuklų ir stebuklėlių. Na, o didžiausias, tai mano galva gavosi vis dėlto mūsų kaimynė Ina. Iga, atsiprašau, labai Iga tavęs, Švietik, kur tokio dominavimo šiaip senai mes nematėm kortę, kai mergina per 7 mačius pralaimėjo berods 28 geimus, tai reiškia 4 vidutiniškai per mačą. Kosmosas. Kur dviem varžovėm pavyko kažkaip ten šiaip netaip nusibaladoti iki 6-4 pralaimėto. Seto, nebuvo jokių kalbų apie tai breikus pralaimėtų setus 5-7-5 ar panašius dalykus ir berods 6-7-6-1. Tai turint omeny, kad merginai yra metų 19, kad jau ką tik atėjusi iš juniorų teniso, aš šiaip moterų dalykus iš tikro labai retai žiūriu, na kartais pabaigas granslemuose pasižiūriu, bet jau buvau įsijungęs ir žiūrėjau po pergalės prieš Halep, kas, tai tas, kas čia vyksta. Tas mačas su Halep 6-2-6-1, tai, man buvo, nu, totalus dominavimas, tai tik tai Steffi Graf yra geriau, mažiau geimų pralaimėjusi per Roland, ne, ne per, jo, Roland Garrosą. Tos ir konkurencijos, man atrodo, tokios nebūdavo. Steffi Graf, įsivaizduoji. Ja. Man atrodo, laimėjo Roland Garrosas su 21 pralaimėtų geimų. Tai čia šis klausimas. Tai po 3 per mačą, nu, Igai po 4 pavyko, tai kažkas tai tokio, ta prasme. Ir, ir įdomiausia tai, kad, na, inišovė būtent Grand Slam'e, nes neturėjo nei vieno laimėto WTA turnyro. Buvo ten 50 berods ketvirta. Nu, komu, mes prieš... tai iš viso apie ją nieko nebuvom. Tai, ne, tai, Iga Švietek? Jums juokaujat?
Ir aš tik tikiuos, kad nebus jau dabar tikriausiai liūdnai pagrasėjusios Jelenos Ostapenko antras variantas. Nes jos labai situacija panaši buvo, man atrodo, irgi be titulo, nu žodžiu, tokia iš niekur iškilusi. Bet nežinau, žiūriu, aš dabar jas bandau palyginti, nu atrodo visai kitaip ir ta kūno kalba korte kita ir žaidimas šiaip, kitoks neturėtų. Buvo iš tikrųjų labai smagu matyti jos nusiteikimą visą ir tai, kaip reaguodavo, jin turėjo tose keliuose mačiuose biškį tokius lydesnių situacijų, mažų duobelių, viską, bet lipdavo lauk be jokių kalbų, voždavo iš kairės, iš dešinės ir man labai patiko, kad jis žaidė iš tikro agresyviai, piktai, diktavo, nes tam moterų tenise labai dažnai būna taip, kad laimi tą, kuri mažiau klysta, ar ne, taip. Kuri laiko sviedinį, jo, ypač ant grunto, tai nebuvo nieko panašaus, jis ten be proto vaikė tos savo draugės ir pažįstamas iš kairės į dešinę, iš dešinės į kairę, artin tolin, viską ir šiaip, nu, tokio dominavimo aš turbūt iš tikro senai nebuvau matęs. Man irgi įspūdis, kurį paliko jinai, tokie pagrindiniai akcentai, tai Tomas šiandien nemažai pasakė tikrai tų pagrindinių jos kozerių, kurie nulėmė, bet aš labai mėgstu žiūrėti tenisininką į jo akis, į galvą, į kūno kalbą, man labai įdomu. Ir tarkim, aš ją žiūrėdavau ir man jinai tokia kaip jinai tarsi nesuprasdama nei kur yra, nei kas ten kitoj pusėj, jinai lupa visus be gailesčio vienodai ir tiesiog galvoju, jeigu dabar bus ta akimirka, kai tu pum, suvoksi, kad tu dabar esi Roland Garros finale ir tu tuoj laimėsi Grand Slamą ir tada viskas bau, visai į kitą grįna, pusę pradėjo. Pilis grįna. Atrodo, kad tu jau mandražas apima. Jin to nesuvokė. Jin to ir nesuvokė. Man tik tai punkšt. Finale geriausias pavyzdys buvo Sofijos Kenin ašaros korte, beveik tam buvo antro berods pradžioje ar kur, kai iš, nu, matėsi visiškos žmogus visiškai nevilty, nebežino. Bet matai, jinai irgi, man atrodo, ten kažkokia traumelė. Jo, bet aš manau, kad ten buvo tie keli epizodai po tiesiog puikaus įgos žaidimo, kelių epizodų, kur na, tiesiog turbūt natūraliai svyra rankos ir tu supranti, kad taip aš esu laimėjusi Grand Slamą, taip čia devyniolikinė yra kitoje pusėje, gerą turėjusi labai karjerą juniorų, laimėjusi tą patį Roland Garros dvejetą ir Wimbledonų vienetą, bet moterų tenise nieko nepasiekusi iš esmės kol kas. Ir staiga tu supranti, kad nu, tu neturi jokių vaistų, skiepų ir dar kažko ir šluoja tave kaip COVID-as. Šluoja viską aplinkui, tai... Nerealiai, labai, labai man patiko ir kalbant apie tavo palyginimą, kuris, man atrodo, irgi labai geras yra su Jelena Ostapenko, tai bet kiek aš esu girdėjęs ir kalbėjęs su treneriais, tai Jelenos yra padykęs labai charakteris ir to buvo galima tikėtis. Aš nepažįstu Igos Švetek, bet man atrodo, kad Lenkija yra doresnė. Tikriausiai. Tai... Aš nežinau tų užkulisinių dalykų, ką ten Ostapenko yra prisidirbus. Tai, nu, vat... tokia linksma. Ne, nu, va, tada sakoma, tai... aišku, viskas pasidaro. Tai to, ta jos dobė, tai man nei kiek irgi nuostabos nekelia, bet Iga Švetek turbūt vis tiek ir ta Lenkija, nu, kažkaip tai man atrodo, kad čia sužaista kombinacija ir mes turėsime tikrai labai stiprią tenisininkę ateityje, bent jau aš taip įsivaizduoju. Mūsų Žečpospolitos tenisininkė. Taip, prisiminsim taip. Konstitucijos pirmasis Europoje. Kaip lenkiškai tai... varyk, Iga Švetek, varyk. Bamos turbūt, manau, kad tinka. Gerai, tai baigiant... Ar dar kas nors džentelmenai įstrigo Langarose? Tai dar Razinos. Galim... Razinos, tai mano razina yra tokia. Beje, baigiant tą pirmą setą, tai Richardui Berankiui yra nervų šaknelės uždegimas. Vat, labai bjaurus reikalas, skausmingas ir sunkiai praeinantis, kaip suprantu, nes... Ypač tokia vietoje, kur kaip nugara, kur ten viskas juda ir tai... Liaudiškai tariant, jį susuko radikulitas. Tai labai rimti šiaip skausmai ir taip toliau. Tai tiesiog atsiprašau, kad peršoku, bet visko taip pat nespėjau pasakyti eigoje. Aš manau, kad ukolas viską... Jo. Bet jisai dabar su daktarais, pas Zigmuką labai dažnai važiuoja ir šitas labai daug dirba. Tai tikiuosi, kad atsigaus ir Richardai sveikatos. Bet Richardai nebeforsuok, sezoną mes tavo pabaigėm. Jo, jau mes išgėrėm šampaną. Beje, matosi, kas tris dienas yra negėręs. Tai pas tą jau tuščia. O kas šiaip tokių draudimų savo nekelia? Mes daugiau gaunasi kalėdinis epizodas. Kas draudimų nekelia savo, tai pas juos dar pilnos taurės. Pirmos. Okei. Ir kalbant apie šitą, aš labai džiaugiausi, nes aš visą laiką esu toj diskusijoje, kad Rafa ir Fedas, tai man finalas, taip, atredimas yra super. Man patiko... Tai noriu pasakyti, kad Džokas man yra už ribos pokalbio apie visų laikų geriausią tenisininką ir lieka jisai su 17 Grand Slamų. Rafa 20 Grand Slamą susilygina su Fedu,
dar prideda daugiau svorio man, kad negalima atskirti Fedo ir Rafos kaip geriausių visų laikų tenisininkų. Aš galvoju, kad jie yra lygus. Rafa Australijoje, kai žais finale su Džoku, tai beviltiškai nuo Džoko negaus, kaip Džokas gavo ant grunto, o jeigu tu esi kietas, tu visur turi gerai kietai bet žaisti. Šiaip, Tomai, pataisysiu, 2019 Australian Open finalas. Jo, rezultato prasme gal nebuvo toks triuškinantis, bet... Ten Džokas realiai irgi suvalgė Rafa. Nu, nežinau, ten buvo tikriausiai tobulas mačas. Ta prasme, Džokas tai... buvo pykė, viskas. Aš tik vyrai noriu jums priminti, kad Fedas jau pabiškį pradės siūsti savo varžovam visiems grėsmingus signalus, kad vyrai, aš ruošiuosi ir aš Australijoje jūs pamatysit mane tokį, kokią dar niekad nematėt. Tai ten žiauriai laukiu. 40 jau ar kiek? Gal ir vieni kitais metais jau bus. Vaik tu! Ne, dabar jam 309. Tai 40. Tai jis dar nusiteikęs yra parodyti visiems, kad tai dar ne riba ir netaip senai buvo pasirodęs jo intervas, kuris sakė, jūs palaukit, nesidžiaukit čia, nes... Lik visi ženklai rodo, kad viskas... Kad viskas su mano ta kanopa tvarkoj, kelias tvarkosi, nes vienu metu jis jam buvo sakęs, kad ne visai taip pagal planą gyjimas vyksta, bet va dabar nesenai prieš savaitę ar dvi jis pasakė, kad... Jo. Skaičiokit tavo tos granslamus, bet 21 bus mano. Mano įspūdžiai apie Roland Garros yra tokie, kad buvo daug tiesos finale, Rafa 13. Čempionų titulas, nu, tai yra... Ketvirtas nepralaimint, nes seto. Mm. Tai yra kažkas tai tokio ir... Nežinau. Šiaip buvo, aš tam Roland Garrose man dar labai patiko, kad na, pasirodė naujų veidų tam tikrų. Velnis žino, ar tai susiję kažkiek tai su COVID situacija ta šiek tiek, bet, sakykime, tas pats vokietis Altmaieris, kurio aš buvau turbūt dar labiau negirdėjęs negu Igos. Nors nei vieno, nei kito nebuvau girdėjęs, ta prasme, tai žmogus išėjo iš kvalifikacijos ir krito berods ketvirtam, jeigu... Jo, ketvirtam. Ketvirtam rote nuo Karenos. Nuo Karenos. Oi, aš apie Gastoną jau. Jo, ir Hugo Gastonas vietinis, kuris ten... Timas vos nenumirė, laksydamas paskui jo dropshotus ir galiausiai numirė kitam mače penktam setę, sekančiam mes čia. Tai... Čia geriausias pavyzdys, kaip galima išmušti iš vėžių net patį geriausią, žaidžiant visiškai nenuprognozuojamą tenisą. Dropshotai, ten lobai visokie, ten tas mačas. Ir kas dar labai patiko, kad, nu, nežinau, tie aistruoliai vis tiek, nors jų 100, nors jų 50, bet jie labai prideda ir ypatingai Prancūzijoje tam mače, realiai irgi aistruoliai, tarsi jį dar pakilėjo eit prieš teimą, tai nežinau, man tas mačas turbūt vienas įsimintiniausi buvo irgi visam turnyre. Aš manau, kad taip, tasai, nu ir po to, aišku, razina man buvo teimas prieš Švartsmaną kitam rate, tie ten 5 valandos su kapeikom, gerų dviejų draugų, ten visiškai... Skauda buvo man žiūrėti, žinok, ir tą mačą, kova, kova, jo, ir... 5 valandos. Ir teimas galiausiai jau penktam sete išsijungė, matyt, tai aš manau, kad sakau, kai jau kažkam ir sakiau, kad Švartas vis dėlto turėtų dalį savo prizinių už tą mačą pervest Gastonui, nes nu, tiesiog teimas pasibaigė ant akių mačą pabaigoje. Ir tai ilgai laikėsi. Tai galbūt buvo gražiausias mačas? Tikriausiai. Manau, kad taip. Manau, kad taip. Man tikrai taip, nors netrūko tų gražių mačų. Man labai patiko Fuksovicas. Visai buvo du gražus mačai, iš pradžių Danilą išmetė lauk Medvedevą, o po to lygiai to paties vos nepakartojo mačia prieš Rubliovą irgi turėjo tokių labai daug šansų ir pirmavo. Tas pats Gastonas labai gražiai sutvarkė su Stanu 6-0 penktame. Ir... Aš manau, dar mane gal kiek nustebino Cicipas. Pusfinalis tokio lygio žaidėjai galbūt nėra čia kažkas wow, bet 5 setai su Džoku irgi jis ten kažkokių problemų turėjo, bet iš 0-2 grįžo prie 2-2 ir nežinau, aš jau laukiu tojo tokio proveržio, nors čia man buvo irgi visai toks jo tas pasirodymas. Nežinau, aš va kažkaip solidus. Tai Cicipas man nu reikėjo kažkaip užbaigti tą pirmą setą, bet man Cicipas, aš buvau super excited, super juo susižavėjęs, bet dabar jis man tokia kaip Nendrė, man jis toks, nežinau, toks. Iš kur vėjas papūs? 0-2, wow, gali laimėti, gali pirmaut, gali pralaimėti, toks man... Bet čia gali būti dar tos jaunystės bėdos, aš manau, kad vis dėlto, nu, žiūrėk, nu, daug kas iš tų bičių, tas pats, vat, jos Open finalas labai geras buvo pavyzdys, nu, tokiom bangom žaidė... Jo, teamas su Zverevu, kad tai Cipas yra dar jaunesnis, turbūt, už anuos du. Jo. Šiek tiek, tai aš manau, kad nu, mes matom, kad rezultatai ateina būnant 39 ir 40 šitam sporte, ar bent jau 33 ir 34. Tai... Daug kas kalba, kad dar trenerio problema jam gali būti, nes, nežinau, ta tėvo ir sūnaus draugystė
dažniausiai, nežinau, tikrai yra daug tų situacijų, kaip pasiteisina, bet kiek ir aš ten matęs, skaitęs, kad ten jų bendravimas, ypač mačio metu, ten rėkia viens ant kito, jo tėvas išeina mačio metu, žiūri telefoną, kai jis žaidžia. Tai va toks, nežinau, čia gal jam irgi reiktų pagalvoti, va, nuo 13 game'o. O be jo. Pasiūlymas, pasikeis trenerį. Trumpas, girdi? Girdi. Trumpas anonsas, nežinau, džentelmenai, matėt per Netflix serialą, Coachbook, kažkas. Playbook. Playbook, va. Playbook. Viena serija yra puiki apie Muratoglu. Viljamsą Muratoglu. Muratoglu pasirodo yra dirbęs ir su Bagdadžiu tuomet, kai jisai ten labai jaunas būdamas pateko į Australijos finalą. Mačiau, bet dar nežiūrėjau ten. Ir tokias reversas mačiau. Ta, jo, bent jau pažiūrėkit tą seriją, kam įdomu tenisas su Patriku Muratoglu. Tikrai puikia serija, labai įdomių išvalgų iš vidaus, iš virtuvės ir taip toliau. Tai kažkaip aš niekad labai nemėgau to bičo, jis man toks atrodė šiek tiek arogantiškas, pasikėlęs ir taip toliau, bet šiek tiek pakeitė mano nuomonę apie jį. Ir buvo tikrai žiauriai įdomių išvalgų, tai kas turit Netflix'ą pirmin, jungėtės televizorių ir žiūrit berods ketvirtą seriją. Playbook'o. No. Ok, tai viskas, ar ne? Tikriausiai prikalbėjom. Vienas ilgiausių setų turbūt mūsų gyvenime, o dabar... Nieko nepasakėt apie mano čemperį. Laikom pabaigai. Ok, gerai. Skaminam Laurinui. Tik nepamirškit. Taip. Skaminam Laurinui. Ką, džentelmenai, judam bendro seto link, ar ne? Niekam nereikia medical timeoutų ir... Mes priklausomi nuo pulto. Pultas duoda mum komandą. Galim važiuoti. Antrasis setas. Ir skaminam geram savo, sakyčiau, bičiuliui, kuris pratėsia mūsų tą tokią teniso sielą. Aš sakyčiau netgi praktiškai jau vienam iš 13 game'o vedėjų. Taip. Ar atpažinsit jį iš balso? Visai netrukus. Klausau. Ar čia eteryje didžiai Laurinas Grigelis? Nu, gal ne didžiais, bet taip čia. Gerai, 13 game'o nuolatinis vedėjas, pašnekovas, svečias ir... Bičiulis. Sveikas, Laurinai. Sveikas, Laurė. Labas, Laurinai. Sveiki, vyrukai, sveiki. Kaip laikaisi? Gerai, grįžau namo, Italijoje visu, tai visai gerai. Po tiek laiko, klausyk, Italija gal pasikeitus kokia, kai grįžti, žinai, nu, ką? Iš atrastą kutinį. Situacija pasikeitė, tikrai pasikeitė, bet į blogąją pusę. Tai va, dar norėjau pasakyti, tikrai, kad išvykai buvo viena atmosfera parvykai su geru kraičiu, kaip sakoma, bet atmosfera jau tokia šiek tiek kitokia. Bet nežinau, ar tai gali paklausti, Lietuvoj panašiai, žinok, yra. Taip. Skaičiau irgi, taip, nieko nelabai. Papasakok mums gal trumpai apie savo atostogas Tunise, kaip jos atrodė. Atostogas geras, šiaip tai buvo ilgos, 5 savaičių. Ne, šiaip tai tikrai patenkintas, kaip viskas gavusi. Aišku, pirmą savaitę nesisekė gal, bet aišku, manau, reikėjo ir priprasti, grįžti vis tiek į pirmas buvo oficialus tarptautinis turnyras, tai reikėjo gal ir priprasti ir visko paskui. O paskui sekėsi labai gerai. 5 savaitę, aišku, jau ir nebebuvo tiek jėgų likę. Bandžiau kovoti, kabintis iki galo, bet nepavyko. Bet, tai, ar tas kaip, paskutinio turnyro pirmas ratas jau buvo nuovargio rezultatas? Ta. Jo, labai buvo nuovargio rezultatas, dėl to, kad vis tiek žaidžiau paskutinės tada 3 savaitės labai įtemptai žaidžiau, bandžiau žaisti ir savo žaidimą, labai greitą žaidimą, tai greitį didelį laikyti, tai buvo tai, ko neturėjau paskutinę mačią ir turbūt dėl to ir pralošiau. Nu, pradžiai papasakau mums dar ką nors apie savo tą finalą 3,5 valandų prieš Lenką. Ar tu specialiai taip darėjai? Atgrojai kokių neatsimenu 10 ar 9 match pointus. Ar tu specialiai, Laurinai, taip darėjai? Tampėjai mums nervus. Ne, kad kažkaip niekas nesusirinko žiūrėti finalą, bet paskui žiūriu, kai intrigėlė pasidarė, paskui visi atėjo pažiūrėti. Ne, bet šiaip tai tikrai mastas, kurio gyvenime niekada jaučiu neturėjau tokio, buvo kažkas, wow, 3 match pointai išsaugoti ant jo padavimo. Vieną kartą teisėjas pasakė į mano pusę geras kamuolį, kur buvo bejotinas toks, tai jau galėjau pralošti mačą jau 7-5-6-3. Ir kažkaip paskui
Ai, pagalvoju, kažkaip galvoju, jeigu jisai nori pažiūrėti, jisai man įmuš kamulį ar ne, aš bandysiu neklysti, nieko nedaryti, tai pažiūrėsim, kaip bus. Nu, va, taip ir išsitėsi tas finalas. Esi ilgesnį mačą žaidęs, kalbant apie trijų setų susitikimus. Jau, ne, tai buvo ilgiausias, tai buvo ilgiausias mačas. Kokia savijauta yra? Kokia savijauta yra po tokio mačo? Ką norisi daryti, ko nesinori? Kaip tu jautiesi po tokio reikalo? Buvo, atrodo, išlošiau pergalę, nu tikrai džiaugiausi tuo momentu, būtent kada išlošiau, bet valandą po mačo tikrai nebuvo tiek džiaugsmo, nes atsisėdo ir kažkaip jau atsistos nebeišėjo. Buvau tikrai labai pavargęs, bet po truputį gal po masažo, po vis tiek ir pavargiau, vis tiek, nu, ir be pietų buvau, viskas pamašęs tikrai, jeigu tikrai trūko, bet paskui kažkaip atsigavau. Ir bet, aišku, reikėjo keletą dienelių, nebuvo taip, kad iš karto galiu grįžti į kortą, bet antradienį jau kaip ir neblogai buvo. Aš įsivaizduoju, kad jeigu dar ir be pietų ir dar tokį finalą, klausyk, tai jo stalas turėjo atrodyti, kaip mūsų šitas stalas nukrauto, žinai, sušė, sugys, taip toliau. O jas, ir jisai, tikrai. Ir jisai vienas sėdėjo prie to stalo. Tikrai to nebuvo, nes pasirinkimo labai neturėjom, nes ten žaidėjai labai didelio. Tai gal iš penkių ten žvaigždėčių viešbučių atneša kažką, ne? Ne, buvo, galim sakyti, jautėmės kaip burbulė panašiai, dėl to, kad ten buvo kaip resortas, resortai buvo kortai viduje, ir atsimenu turistai buvo tik pirmą savaitę, o paskui uždarė viešbutį turistams, buvom tik mes žaidėjai, tai sakyčiau, buvo gan tikrai saugu, aišku, buvo tikrai sunku vis tiek tie patys žmonės, ta pati vieta, tas pats maistas 5 savaitės. Bet manau tikrai buvo saugiai pravestas turnyras ir visai neblogai buvo. Ar turėjai kažkokį ypatingą tokį vat, ritualą ryte kažką padaryti, ar ne, ar tau visiškai vienodai ten bilekas ir bilekaip? Nežinau, kažkaip neturėjau ten to kažkokį ten ritualą. Daryt kažką prieš ritualą, sakant, taip, prieš mačio kažką ten užsiminėti, ar ko tikrai gal to nebuvo. Gal buvo vienas dalykas ten sėstis, visada po 10 teisėjų bandžiau ten kažkaip, sakau, laimėjau masą, reikia bandyti toliau. Aš manau, kad per tokį tai laikotarpį turi prisigalvoti. Aš netokį dalykų būčiau prisigalvoti. Kad kažkom tikėti, tai reikia. Nu, Laurė, tai... aš įsivaizduoju tą situaciją, tu toksai, žinai, nu, kaip tie eikai, tu nebėgdavai, bet tu kaip eikai įeini tik išbaigšmai greičiau prie to soliuko iš dešinės teisėjų. Ne, būdavo kartais, kad man jį užimdavo, tai susigalvodavau, bliama, kaip čia dabar ką pakeisti. Geras. Laurinai, kokie tolimesni planai? Ar ir toliau, nežinau, taip aktyviai žaisi, galbūt bandysi atsigriebti už tą prarastą laiką? Deja, sezonas baigtas, dėl to, kad vis tiek grįžau namo, jau vis tiek 2 savaitės tikrai turėčiau, dabar atsipūsiu 4-5 dienas, vis tiek reikėtų pasitreniruoti 10 dienų ir paskui kitą turnyrą važiuoti, bet... Tų turnyrų mažės vienas dalykas, o antras dalykas jau kai keliauti tikrai sunkiau bus, negu prieš 5 savaitės buvo, nes dabar irgi tam pačiam Tunisė nauji žaidėjai, kurie atvažiuoja, turi karantinuotis 5-6 dienas prieš turnyrą. Jiem neleidžia žaisti turnyrų iš karto atvažiavus sekmadienį, gali eiti žaisti pirmadienį. Tai manau, pailsėsiu dabar ir pradėsiu ruoštis naujam sezonui ir kitą sezoną jau tikrai pradėsiu sausio mėnesį. Daug anksčiau, negu kada pradėdavau šiaip sezoną savo. Bet konkrečių planų? Kad biškai atsigriebti. Konkrečių planų dar neturi turbūt, ar ne? Ne, konkrečių ne, dėl to, kad aš nežinau, dėl ATP Cup'as yra viskas, nežinau, kaip ten viskas klostysi. Tai nežinau, kaip ir Australija, ar Futures'o turnyrai. Aš manau, kažką irgi labai sunku čia spręs, dėl to, kad, nu, kaip patys matom, situacija Europai neką gerėjo blogėjo, tai reikės ir kaip tik manau spręsti pačiam gale viską, kaip kas. Gaila, kad dabar šiokia tokia forma įgavus, taip viskas? Aišku, gaila. Aš tikrai norėjau daugiau išbūti ten, bet jau, nu, jau nebegalėjau. Pusryčiai nusibūna. Nei psichologiškai, ir pietus, ir vakarienė, jeigu taip. Kumpio neturi, aš tai nu, kiekvienuose tai pusryčiuose šaukčiau, kad... Mozzarellos nėra kaip ten. Taip, žmogui iš Italijos tai yra baisus smūgis. Nu, tai va, aišku, būtų norėjęs. Jeigu būčiau
jeigu lengva važinėtis keliauti, tai tikrai būčiau po 4 savaičių grįžęs namo, gal net po 3 buvęs gal 2 savaitės pasitreniravus ir tikrai vėl važiavęs į turnyrus. Bet dėl šitos situacijos ir išbuvau pats 5 savaitės, nes žinojau, kad jeigu jau grįšiu namo, jau sunku bus pajudėti ir dėl to tiek užsibuvau Tunise. Buvai beje su... Lukas buvo kartu su tavim, ar ne? Taip, buvom kartu. Kaip Luko reikalai, pasakyk mums dar taip insiderio info biškį. Lukas, nu, labai svarbu, kad pradėjo jau vėl žaisti ir Riešas liktais davė jam ramybės. Aišku, nebuvo visada viskas gerai, normalu, kad vis tiek po traumos ten vieną dieną gal biškį daugiau skauda, kitą dieną nieko nejauti. Aišku, pirmi turnyrai buvo sunkus dėl to, kad po tiek laiko grįžti į mačius ir man pats sakė, vienetus gal net lengviau žaisti negu dvejetus dėl to, kad būdavo taip, kad tu vienetuose vis tiek daugiau laiko turi negu dvejetuose. Tai pirmi mašai dvejetuose, nu, aišku, ne, labai sunkiai sekėsi vien dėl to, kad buvo atpratęs nuo tų greičių, nuo visko. O paskui jau po truputį įsižaidėm, sužaidėm vieną finalą dvejetų, žaidimas tikrai gerėjo. Tai manau, kad tikrai jam į pliusą šitie turnyrai, gal pats pamatė, kad kaip priešo situacija, kaip viskas, kad, kad turbūt gali žaisti kitais metais jau pradėti ruoštis kitiem, kitam sezonui. Gerai, tai nu, irgi džiugios. Ačiū Tomai, ačiū. Laurinai, dabar vis tiek gal tu žiūrėsi šitą mūsų podcastą, jeigu ką, tai rodo ciferblatas 37 minutė. Mes čia dabar už tave. Už tave, neišsiduodam, bet gal tu išgirsi. Už tavo pergalę. Kad sezonas baigtas. O, išgirdau, girdėjau. Tai ko nepranys, kad būčiau irgi pasiruošęs. Nu tai, mūsų šitas pultas dar video kol kas neleidžia, bet žinok... Mes norim, kad tu nepamirštum, kad tu sportininkas. Tai. Bet sezonas baigtas, tai galima. Tai va, labai smagu, iš tikrųjų, Laurinai, kad nu, ta pabaiga, aš galvoju, kad turėjo beprotiškai didelę svarbą tau pačiam, ar ne? Tikrai buvo svarbu dėl to, kad vis tiek kaip ir pasižiūrėti, kaip pačiam sekasi, kokia forma ir aišku smagu labai grįžti vėl žaisti, trūko ir to streso prieš mačius ir, ir tos euforijos po mačių ir visko šito aišku trūko labai šiuose metuose, tai labai džiugu, kad sužaidžiau šitos turnyrus ir dar geriau, kad taip gerai sekasi. Aš jeigu neklystu, čia yra turbūt antra tokia serija tavo karjeroje, ar ne, kad per 3 savaites 3 turnyrai laimėti? Jo, buvo pas Britus kažkada, pas Britus buvo, man atrodo. Pas Britus buvo, bet aš pamenu, kad tada žaidžiau, padariau pauzę ir žaidžiau paskui dar 2 futuresus ir esu laimėjęs 5 iš eilės. Buvo okay. Pas daugiausiai laimėjęs 5 iš eilės, taip. Bet tai, manau, pas Britus gal truputį buvo gal net sunkiau, negu čia. Dėl to, kad ten kiekvieną savaitę teko grįžti į Italiją, žaisti už klubą, grįžti atgal. Keliauti, tai okay. Čia biškai gal lengviau buvo, nes ta pati vieta, tos pačios sąlygos, tie patys žaidėjai. Kaip Stella? Stella gerai, džiaugiasi, kad grįžau, ruošiasi į darbą, tai kol kas dar nieko neuždarė, taip, galim sakyti stipriai, bet jau žada kažkaip ir pas mumis žada jau galim sakyti, neprofesionalai, jau mėgėjai ir labai maži vaikučiai jau treniruotis nebegali, jau uždraudė, tai dabar žiūrėsim, lauksim kaip toliau, bet kol kas mes mum leidžia treniruoti. Liuks, tai ką? Tai ką, Laurinai, ačiū tau labai už laiką ir linkim turbūt taip, kaip pabaigiai šį sezoną pradėt ir tęst kitą, nes mes vis tiek norim tai pamatyti Translemą. Aš kaip sakau, mums dar liko, žinai, šitas dar 2 podcastai lapkričio ir gruodžio, tai dar tikrai šiais metais susisieksim ir dar turėsim aptarimą ir galbūt konkrečiau jau žinosi ir kitų metų startą, tai ačiū tau, būk sveikas ir ant ryšio, kaip sakoma. Čiau, Lauri, ačiū. Būtinai, dėkui. Iki. Visą. Iki. Top sport lažybos, ruletė, kortų lošimai, lošimo automatai, stalo lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. But you can't be serious, man. You cannot be serious. That ball was on the line. Ką, ir
trečiasis setas. Nieko nebelemintis, nes 2-0 pirmaujam jau, bet šiaip laiko dar turim. Įvairiausios naujienos, gandai, ką matėm pastarosiam savaitėm. Tokį 13 geimą sužaisim dabar. Jo, ne, tai tikriausiai didžiausia, gal ir vienintelė jau intriga šio sezono lygusi, tai ATP finalai, ar ne, kas juose dalyvaus, nusimato visai neblogas line-upas. Šeši jau turi vietas, tai Nadalis, Džokas, Cicipas, Tymas, Medvedevas ir kažką vieną pamiršau. Gal Rubliovas varo? Ne, ir žinau, kad Rubliovai ir Švarcmanui trūksta labai nedaug. Tai jie bus. Jo, ir dar kas aš žinokit už Rubliovą. Blamba, kaip jisai pleškina. Forma nevaikš. Eik tu beklon. Aš galvoju, kada tu nusto. Bam, nubaig, bum, da, na, turėk, čiuk, piu. Tikrai ir... Tada dar šukuosina, nežinau, toks... Trys titulai. Ką išskirti? Ja. Nu. Ir jis, man atrodo, yra tik Džokas, šiame yra laimėjęs daugiau mašų ja. Negu Andriuška. Jis įspūdinga forma, tikrai. Andriuha varo, jo papa. O kada, nežinot, ta reitingavimo sistema, kada jinai nuo kovo vėl, ta normali? Ai, kam tu to paklausim? Čia Laurino paklausim, prie kito pokalio. Jų paklausti, nes kas dabar vyksta, tai tarkim, Džokas tiesiog praskipina Paryžių, nes jam tai yra neįdomu, jis ten neuždirbs taškų, jis nori pasiektą rekordą pirmos pozicijos savaičių. Tai tiesiog, nežinau, man keisti dalykai, kai pirmoji raketė praleidžia turnyrą. Aišku, suprantamos tos priežastys. Čia jum keisti, man tai visiškai štėjo dalykai. Aš irgi, nekeisti. Manęs tai labai nestebino, ko aš turbūt jau vietu irgi nežaiščiau. Turbūt ir aš. Tai naujienos, Rafa po laimėto Roland Garros nuvarė į Maljorkos golfo turnyrą ir ten užėmė šeštą vietą. Kiek dalyvių vėliau buvo turnyre? 60. 60 golfininkų. Visų galų meistras. Biškai primena MJ'aus išėjimą į beisbolą iš Čikagos ir grįžimą po to atgal į Čikagą, tai, nu, matyt, kai gabus, tai visur. Man labai patiko vienas straipsnis, kurį išsiskaičiau ir pradėjau įsivaizduoti. Tai... Viena kažkokia moteris grįžo prie to moteriškumo sporte ir pamenat, buvo Roland Garros turnyras ir čia buvo susiję, tai prie Roland Garros, kai Serena išėjo su tokiu juodu katės tokiu, kostiumu, taip. Nu ir ten jos tie visi apvalumai, ar ne, visa figūra ta taip stipriai išryškėdavo, bet jai buvo ir rekomenduota kažkaip tai žaisti labai patogiai, taip ir taip toliau. Tai ir buvo toks labai įdomus dalykas, kad jinai sako, vat vyrai ar ne, ten gali vis tiek rengtis, kaip ten nori, jiem kaip patogu ir taip toliau. Moteris kažkodėl to negali sau leisti ir taip toliau. Nes, jinai sako, jeigu moteris apsirengtų taip, kaip jai patogu teniso korte, tai dažnai galbūt dar labiau šokiruoti būtų vyrai ar dar kažkas. Tai, ir aš pagalvau, blemba, go, mergina, go, vary, aš tai tarkim, už tai esu. Taip, čia kitų lygių teisų ir galimybių mums dar reiks turbūt pažengti. Aš galvoju, prieš porą metų buvo, man atrodo, kažkaip iš Grand Slamų toks mini skandalas, kai tarp geimų persirengė, kažkurį žaidėjų tarp geimų pasikeitė savo marškinėlius. Ir jinų štai išgavo iš teisėjų įspėjimą, berods. Taip, to buvo labai didelis skandalas, kad, nu, bachūrai persirenginėja, išsirenginėja ir taip toliau, ir niekam jokių klausimų nekyla. O... Ten Džokovičius ir kokias 5 minutės be tų marškinėlių praleidžia sėdėdamas. Tai... Galėtų tiek ilgai nepraleisti su savo tais gaurais ir taip toliau, žinai. Bet yra kaip yra, tai va tokis buvo įdomus pasiskaitimas. Dar kalbant apie Rafą, tik dabar pamiršau, bet gal Vilius kaip sekantis visus pasaulio teniso naujienų portalus. Ir, bandom. Taip, vienas bičas kažkoks ir sako, aš Hebra nesuprantu, kaip įmanoma taip žaisti su tokia smarve laimėti tiek turnyrų. Čia yra iš viso kažkoks antžmogis. Ir nafik, tai yra tiesiog neįtikėtina ir neįmanoma. Tai vat, ką man yra sakę ir šiaip pažįstami sportininkai profesionalus, ta prasme, tai, ką daro Rafa, tai yra absoliutli neįtikėtina. Nu, tai... Aš manau, kad jie visi ten turi to ant žmogio tam tikrų savybių. Aišku, Rafos žaidimo stilius turbūt yra dar toksai brutalesnis ir piktesnis, gal jis todėl taip atrodo, bet man dažniausiai šitas klausimas kyla po Australijos, kai žiūriu juos ten tas 4 valandas lakstančius, tai Australijos vasaroj. Ir tai aš niekaip nesuprantu, kodėl jie vis dar bėga, kaip jie vis dar bėga ir dar bėgdami galvoja ir pataiko, kur nori. Tai, o tu kartais tai neįsivaizduoji, kaip tu būtum išardytas, jeigu... Aš turbūt nedaičiau iki korto, manau, kad kelių, iki įkaitusio korto, kur ryškia, kad pasakojo, kad kartais ant to korto būna stovėt sunku, nes jis būna ant tiek įkaitęs ir per visus kedus varo keurai į padus. Tai ten vienintelis dalykas, ką turi daryti, laksti turbūt, kad atvėstų biški padai, nes pastovėt neįmanoma, kedai lydosi.
Tai, tai aš manau, kad to, tų antžmogiškų dalykų jie ten visi turi ir nežinau, ką jie valgo, ką jie geria, kiek jie miega, kaip jie sportuoja ir taip toliau, bet, bet to brutalumo ten tikrai, tikrai netrūksta visame tame sporte, mano galva. Man labai patiko Kevino Andersono sugrįžimas ir kaip jisai atrodo, visai kažkaip nežinau, jaučiu tokią kažkokią paralelę savo gyvenime su šitu žaidėju, nu kažkaip kaip domiuosi tuo sportu. Richardas yra nuo jo gavęs, man atrodo. Yra ir laimėjęs, ir gavęs, aš manau, nes jie ten kartu panašiai pradėjo savo tą karjerą ir labai dažnai ten matydavosi challengeriuose. Esam, esam nukalę, ar ne? Esam tikrai kalę, aš manau, kad karjeros pradžioje daugiau ryčką pirmavo, po to jau ten kelis galo. Tik, taip. Ir reiktų pažiūrėti šiaip statistikas, bet jie ten yra matavęsi kelis kartus challengeriuose. Jūs kalbėkite, aš pažiūrėsiu, nes čia gerai. Būtinai šitą. Dar tęsiant apie tos sugrįžimus, nesugrįžimus, vėlgi Keinis Šikoris, man atrodo, trečią turnyrą iš eilės išsibraukė prieš pat turnyrą ir tos traumas... Nu, bet jis visą laiką buvo toks labai traumų turintis žaidėjas. Apmaudu tas pats Raoničius, vėlgi, nežinau, mane, niekada jis į manęs nežavėdavo, bet kai atsimenu, man atrodo, ATP finaluose, ten su Murėjum, žodžiu, gerai kalėsim, tą savo piką buvo pasiekęs. Nu, tikrai galvau, gali būtas toks, nežinau, top 5 žaidėjas, bet irgi, va, traumas, nežinau. Atrodo, nėra mačių, kad jisai nepasimtų medicininės per traukėlės. Tai, tai va, kažkaip liūdna, kai tu matai jų potencialą tokį didelį, bet... Aš tai galvoju, traumas. Kad Kei jau nebegrįžt. Ta prasme, po tokio ilgo... Į tą formą, nu, tai tikrai ne. Tas pats Andy Murray irgi. To labiau, kad... Top 50 gali būti, bet... To labiau, kad yra to pikto jaunimo dabar, alkano, ambicingo ir taip toliau. Ir šiemet jis labai gerai matos, ypač ta ten... Tokia, gerai, netgi, sakyčiau, jie užima vis tvirčiau poziciją. Antroji banga, ten tas pats Šapovalovas, Sineris man žiauriai patinka. Roland Garros, iš tikrųjų, kaip su Rafais jis žaidė. Taip, du su setai buvo kaip lygus su lygus. Aš Šapovalovu netikiu. Va ir dabar matau... Apie Sinerį. Taip, supratau. Superinis bičas. Nestabilus. Šitas Ožero Lesimas, nu, daug tos hebras, kurie ateina turbūt, Rubliovas tas pats ir todėl Kim, man atrodo, bus labai sunku be sveikatos, o jis lygtai ir toks atrodo jau, kad kuo toliau, tuo jos mažiau turi. Labai sunkiai atrodo. Tai mūsų laukia turbūt įdomus laikai, kai jau tie patys vyriausi ir seniausi dar, vat, kaip Rafa Fedas, nieko nenori atiduoti. Jeigu bus 13 geimas, tai galvoju įdomus, nes kai 13 geimas pasirodė, tai žiūrėk, Lietuva muša rekordus teniso istorijoje, ar ne, yra US Open trečias ratas, Roland Garros, pandemija viena pusę metų teniso nėra. Ir taip toliau. Labai aiškus receptas, ką reikia išlaikyti. Taip, bandysim, beje, pasižiūrėjau. Taip, tai tu teisus, 2-1 su Kevinu Andersonu, tokia mūsų head-to-head statistika, tai... Aišku, tai buvo 2009 ir 2010 challengeriai, atrėdėm ir ant hardo, ir ant žolės, Australijoje 2015 gavom, tai va šitą aš labiau mačą gal įsiminiau, ten buvo labai sudėtinga, tai man kažkaip tai smagiai, palauk, prieš ką jis šiandien žaidė, ar tik ten prieš Zverevą, US Open'e jo buvo sugrįžimas, tai man labai patiko, kaip Kevinas Andersonas atrodė. Tai va, kokios dar? Man atrodo, daugiau mažiau viską apšnekėjom. Mūsų Lietuvos jaunimas, klausyk, gal visai smagiai čia sujudėjo, ką, kažkokių tai turim naujienų iš... Beje, šį mūsų podcastą pristato, inicijavo, sukūrė ir palaimino. Pagrindą padėjo, taip, tai Seba Arena ir Teniso pasaulis. Ačiū labai. Nežinau, kada ten reikia užsirašyti tą eilę, kad gaut nebėra laikų. Nebėra laikų. Dar kitas. Už tai mes pykstam šiek tiek, esam pikti ir ne... Mano vaikai važiavo pažaisti pusvalandžiui, bet pasiruošė. Ir sakė, atšaudė tą pusvalandį, taip... Nuo širdžiai. Buk. Jokių ten rezultatų. Čia kaip profai važiuoja, pavyzdžiui, prieš devisą daryti apšilimo širdžiai. Nu ką, kiek ten reiks? 15-20 minučių yra sočiai, jeigu nori nuvargti ir jeigu žino žmonės, kaip tave reikia nuvaikyti. Taip, jeigu taip, tai va, tai jie nuvažiavo, sako, žino, gavosi super. Tai kita naujiena, ką, aš grįžtu į teniso kortus. Bet pradžiai pradėsiu nuo fizinio. Kaip matot, užrišau jau su visais šitais, kaip tos vadinasi, nealkoholiniais dalykais. Kenksmingos tos, ar kokie ten, žalingais įpročiais ir viskas, grįžtu. O jeigu nuo žalingų įpročių tavo grįžti prie mūsų jaunimo, tai Klaudija Bubilytė buvo, man atrodo, labai smagiai suspurdėjusi, kai ten dabar aš, jeigu neklystu, laimėjo kokius turbūt ar 4 ar 5 turnyrus jaunių iš eilės. Tai aš manau, kad jin kitais metais jau turėtų, ir aš kaip suprantu, iš nusiteikimo yra noras toliau žaisti jaunius dar, nors kiti metai gal paskutiniai turbūt jos jau jaunėse galėtų būti. Tai jau ten šiaip turėtų būti bet kito sezono, nu, ta prasme, 21 pradžioje ant 100 ribos ir gal net ir kokiam 100 įlipti, ko mes turbūt labai senai
senai nesam turėję, tai, tai ten yra tam tikrų vilčių ar norų, jeigu viskas tvarkoj, sužaisti tuos šiek tiek arčiau esančius Grand Slamus jaunių. Ko iš tikrųjų mes pakankamai senai nematėm, nes dabar yra turbūt ten 200 gal pradžioje ar kažkas. Turint omeny, kad baigsis metai ir nusibrauks visi 18-mečiai, kurie dabar yra reitingę, tai ten panašiai 100 gali ir turbūt atsistoti. O, tai jeigu aš nieko nemaišau. Būtų labai įdomu. Taip, labai smagu. Nu jo, ir yra to kito jaunimo, kuris čia visai smagiai tą Baltijos turą pavažiavo. Tai... Dar kokios naujienos, skaičiau, kad Wimbledonas jau sako, ok, bus tas turnyras, bet kokiu atveju, kad... Tikriausiai be žiūrovų, man. Taip, nu, aišku, kad jie... Nu, aš manau, kad dabar čia visi turnyrai turėjo labai gražaus laiko pasižiūrėti, kaip galima išgyventi pandemijos situacijoje, kaip galima jas daryti be žiūrovų ir panašiai, tai, tai tos varžybos liktai tiek čia, tiek pasaulyje. Aš nemanau, kad tie didieji turnyrai stos, nu, nebent jau ta situacija dramatiškai, dar dramatiškiau pasikeistų į blogąją pusę. Tai tiek tų yep. žinių. Krasi. Taip. Tai ačiū labai bičiuliai, atsveikinam su visais ir saugokit save ir vieni kitus, nešiokit kaukės, plaukit rankas ir pasimatysime. Ir nepamirškit dezinfekuotis. Taip. Ačiū. Iki.